Duotas startas 1500 metrų bėgikams. Antras bėgimas, pajėgiausias bėgimas. Petras Griebus, Aidas Krakauskas, Mantas Kuliauskas, Remigijus Kančys, Juozas Griebus, Andrei Jegorov, Žymantas Savickas, Andrius Šlepcevas, Andrius Juknevičius, Andrei Jemeljanov, Remigijus Tarasevičius, Andrius Zonys, Donatas Ačkauskas. Tai pajėgiausi 13 sportininkų. Startavo antrame bėgime. Petras Gliebus pirmas bėga, antras Andrei Jegorov. Tai pirmąją ratuką įveikė, lyderis nesikeičia. Petras Gliebus iš Vilniaus Trakų komandos, antras Andrei Jegorov Vilnius, trečias Krakauskas iš Marijampolės. Tai beveik du ratukai, nesikeičia lyderiai, tie patys trys. Lieka įveikti dar pusantro ratuko, keičiasi truputį sudėtis lyderių. Remigijus Kančys dabar trečias bėga, pirmas Petras Gliebus, antras Andrei Jegorov, Remigijus Kančys trečias. Juozas Gliebus leisi taip pat prie lyderių. Netrukus skambės gongas ir sportininkams liks įveikti vieną ratuką. Andrei Jegorov dabar pirmauja, lyderis Andrei Jegorov Vilnius. Petras Gliebus antras, Remigijus Kančys trečias. Taip skamba gongas. Taip, du lyderiai vėl. Gliebus pirmauja, Petras Gliebus įsivežė pirmin, 200 metrų lieka iki finišo. Petras Gliebus, Andrei Jegorov, Remigijus Kančys. Toks trejetas sportininkų dabar pirmauja. Ir taip finišo tiesiojoje. Petras Gliebus, Vilniaus Trakų komandos sportininkas finišo tiesiojoje, antras Andrei Jegorov, trečias Remigijus Kančys. Ir taip sveikiname Petras Gliebus iš Vilniaus Trakų komandos, pirmas Andrei Jegorov, trečias